dažnai klientas klausia, ar išgirs jie ten tą garso kokybę, už kurią ten jisai ruošiasi mokėti. Dažniausiai jie sako ten, aš ne audiofilas, man čia labai kokybiškai nereikia, svarbu, kad grotų. Tai norime pasakyti, kad čia muzika ir garsas toks dalykas, kad visi supranta, kur gerai groja, kur blogai tenais, kur ten negyvas, nepilnavertis garsas, o kur viskas, kas priklauso, girdisi, kur gyva, malonu, šilta, smagu klausyti. Jeigu klientas namuose kažkokią vieną sistemą klausosi, gal jam atrodo, kad kokybė ir tenkina, bet kai atvažiuoja pasiklausyti salone, pasilyginti gyvai, stiprintuvus, kolonėlės, tai tuos skirtumus tarp visų kolonėlių akivaizdžiai girdi visi klientai. Kas geriau, kas blogiau groja, ne visada pasako, bet kad esminis skirtumas tikrai, tikrai girdimas, tai čia be abejonių. Tai visada rekomenduojam pasiklausyti gyvai kolonėlės prieš perkant, pasilyginti daugiau kiek galima variantų ir tada priimti tokį sprendimą, kas jums labiausiai tinka. Aukšto lygio sistema tarnaus ir 10, 15, 20 metų. Jokių revoliucijų garso atkūrimo technikoje neįvyko, kaip ir buvo kolonėlės prieš 100 metų, taip ir dabar jos tokios pačios, kaip buvo stiprintuvai. Ten įvyko kažkokie patobulinimai, kažkokių atsirado patogių, tenais integracijų kažkokių, ten internetiniai servisai atsirado, bet iš principo tie patys stiprintuvai. Tai va, ir dažnai mes girdime iš klientų, sako, šiaip tai aš šitos muzikos neklausyčiau, bet vat, išgirstu tą dainą, sakykime, per gerą aparatūrą, tai visai ir smagu klausyti, ir visai įdomu, ir norisi klausyti, ir tos muzikos norisi daugiau klausyti, ir tas laisvalakis toksai pasidaro netoks tušęs, ten televizorius, ar ten kažkokie ten telefonas, kažkokie socialiniai tinklai, pasileidi savo, pailsi, paklausai muzikos, atsipalaiduoji, arba atvirkščiai tenais, norisi biškį geresnės nuotaikos, pasidarai vakarėlį, atsisuki muziką garsiau, tai ir nuotaika geresnė, ir kažkokia, atsiranda kažkokios veiklos tenais su šeima. Pritariu Dariui, dažnai va, klientai būna, kad netgi kurį laiką pasiklausė, nusipirka garso sistemą ir po kurio laiko sako, kad net muzikos stilius klausomas pasikeitė, nes pradėjo klausyti visai kitą muziką, kurios anksčiau neklausydavo, nes pradeda girdėtas visas detalės, instrumentus, ta tokia gyva instrumentinė muzika, kuri per blogą aparatūrą realiai neskamba, nesigirdi tų detalių, pasidaro patraukli klausimui. Garso aparatūrą galima pasirinkti, reikėtų keletą kriterijų, kokio dydžio patalpą aparatūrą renkamės, ar norit turėti namų kiną, erdvinį garsą, ar norit stereo sistemos skirtos daugiau muzikos klausimui, kambario dydis įtakoja tai, ir kolonėlės, ar norit pasirinkti lentyninės, ar grindinio tipo kolonėlės. Tos kainų lygiai labai įvairūs, tikrai galima sudaryti ir nebrangų komplektą ir juo tikrai ilgai džiaugtis. Ir taip pat, kam piniginė leidžia, galima ir labai brangią sistemą, kuri turės savo privalumų. Prekiaujame visai žymiausias pasaulio gamintojas ir turime tokią unikalią galimybę Europos Sąjungoje, to mes pirkti iš ko nori ir kiek nori. Tai esame rinkę geriausius produktus, kurie mūsų nuomonė šioje kainos kategorijoje labiausiai konkurencingi ir labiausiai patinka klientams. Tai realiai visus tos labiausiai vykusius modelius turime savo ekspozicijoje. Prašome atvykti išgirsti. Taip pat turime tokią unikalią sistemą, kur vieno mygtuko paspaudimu galima perjunginėti tarp kolonėlių. Tai sakykime, tarp šešių kolonėlių galite jūs klausant tą pačią dainą perjunginėti. Tai toks jau mūsų nuomonė organiškiausias būdas išsirinkti savo labiausiai prie širdies tinkančias kolonėlės stiprintuvą. Šiai dienai dauguma klientų nori, kad būtų vienas stiprintuvas, nedidelio dydžio, viskas viename, kad nereiktų atskiro kaip tai tinklo grotuvo, kad nereiktų ten Blu-ray grotuvo pasistatyti. Tai užtenka pasistatyti vieną nedidelį stiprintuvą, kaip čia pavyzdys va, už mūsų nugaros viršui mažesni stiprintuvai. Ir jie turi ir tikrai daug galios, turi visus reikiamus įėjimus, tiek pajungti televizoriui, patefonui, CD grotuvui, ar ką panorėsite prisijungti. Viską valdysite telefonu per aplikaciją, viso pasaulio radijo stotis, Spotify'us, Tidal'as, kiti muzikos streaminimo servizai.
Ir tikrai jau tie dalykai, kas senai tuom domėjotės, yra pažengę ir didelė gausa iš ko rinktis.